Toliau keliaujant elementais yra metalo elementas, kuriam priklauso plaučiai ir storoji žarna. Ir natūrali emocija, kuri yra neperteklinė, tai būtų tas natūralus liūdesys, kad kartais, na, tiesiog, kartais tiesiog jis ateina, mes jį pamatom, sveikas liūdesy, ar ne? Aš galiu ir pabūti liūdnas, nebūtinai visada linksmas ir šypsotis. Aš atpažįstu tą emociją ir joje neužstringu. Bet jeigu yra situacija, kai tas liūdesys būna, na, jau per ilgai užsibuvęs, tada kenčia mūsų plaučiai ir storoji žarna. Ir dėl to, kai ateina kažkoksai virusas iš išorės ir randa ten nuo to liūdesio užsisukusią, išsiderinusią metalo elemento sistemą, jis ten puikiai apsigyvena ir randa savo namus. Dėl to vieniems veikia švelniau, o kitiems labai stipriai. Ir ne tik dėl to, bet vienas iš variantų. Tai va, tai žodžiu, turim labai stebėti, kaip sako, ten neįkristi į tą auką, kad ten kodėl man, kas čia man nutiko. Na, tai yra darbas su savim, su tom jausmais ir emocijom. Ir jeigu šitas elementas, metalo elementas yra harmonijoje, tai vėlgi žmogus bus toks drąsus, atviras, iškia, atidarau plaučius, jie puikiai cirkuliuoja juose oras, jie puikiai veikia. Ir mes tokia atvira širdim, atvira krūtine pasauliui jį ir einam.